But I want to say a few words about the Shabbat. I think it's important as we enter into the Shabbat to say just a few words about the Shabbat. Ir aš norėčiau tiesiog pasakyti keletą žodžių apie šabatą, prieš tai, kai mes įeiname į šabatą. We live in a time where it's actually difficult for many people who are believers to find that rest of God. Ir mes gyvename tokiais laikais, kuomet tikintiesiems yra sunku atrasti tą poilsio laiką. You just have to watch believers as they are always constantly looking into their telephones and getting messages and sending messages, and it's just hard to stop. Ir šiandieną tikintieji taip yra užsiėmę viskuom ir labai yra sunku tiesiog išjungti telefoną, nesiuntinėti žinučių, nežiūrėti interneto. Even often in the church, when we hear the music, it's so loud that it's hard to really enter into the rest of God. Ir kartais bažnyčioje taip garsiai groja muzika, kad sunku įeiti yra į Dievo poilsį. So I'd like to speak a little about the Shabbat from the point of view of the Tanakh and then the New Testament. Ir aš norėčiau pakalbėti šiek tiek pradžioje apie šabatą iš Tanacho, tai yra iš Senojo testamento pusės, o po to iš per Naujojo testamento prizmę. It's very interesting that when we look into the book of Genesis, labai yra įdomu, kai mes žiūrime į pradžios knygą. Man was created on the sixth day. Žmogus buvo sukurtas 6 dieną. At the very end of the creation. Ir tai buvo pati pabaiga kūrinijos kūrimo. And after God sees all that he has created, he says it is very good. Ir po to Dievas pasižiūri visą tai, ką sukūrė ir sako, labai gerai. And then we read these words in Genesis chapter 2. Ir po to mes skaitome tos žodžius pradžios knygos 2 skyriuje. Thus the heavens and the earth and all the hosts of them were finished. Ir tada dangus ir žemė ir viskas, kas juose buvo užbaigta. And on the seventh day God ended his work which he had done, and he rested on the seventh day from all his work which he had done. Ir 7 dieną Dievas viską užbaigė, ką jisai darė, ir tuomet jisai ilsėjosi 7 dieną nuo visų savo darbų, kurios buvo padaręs. And then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Ir po to tada Dievas palaimino 7 dieną, kurią jisai pašventino, nes jis tą dieną ilsėjosi nuo visų savo darbų, kurios buvo sukūręs. So actually the first day of man's life as a full day was the Shabbat, was the Sabbath. Taigi pirmoji diena, kai buvo žmogus sukurtas, jau ta pirma pilna diena, kai jis buvo sukurtas, tai buvo šabatas. Man enters into the finished work of God. Žmogus įeina į užbaigtą Dievo darbą. And God puts him then into the Garden of Eden. Ir tada Dievas jį patalpina Edeno sode. The Garden of Eden was also an expression of the Holy of Holies in the creation. Ir Edeno sodas tai buvo ta šventų švenčiausios išraiška visoje kūrinijoje. And it says God rested on the seventh day of all the works that he had done. Ir yra pasakyta, kad Dievas 7 dieną ilsėjosi po visų darbų, kurios buvo padaręs. And he blesses and he sanctifies the day. Ir jisai palaimino ir pašventino tą dieną. There is something sacramental that takes place on that day. Ir kažkas yra tokio sakramentalaus, kas įvyksta tą dieną. For God to sanctify that day and to bless that day means that something of God himself enters into time on that day. Ir tai, kad Dievas pašventino ir palaimino tą dieną, tai yra kažkas tokio, kad Dievas pats įėjo į tą dieną. If we look into the 10 commandments of the two accounts, jeigu mes pasižiūrėsime į 10 Dievo įsakymų ir iš 2 aspektų, we see that the Sabbath becomes the inheritance of the people of Israel. Mes matome, kad šabatas tampa Izraelio tautos paveldėjimu. To reveal that God is creator of all things. Kad būtų apreikšta, jog Dievas yra visų dalykų kūrėjas. In the book of Exodus, it says that we should remember the Sabbath day. Ir Išėjimo knygoje yra sakoma, kad mes turime
prisiminti šabato dieną. And as a people, we should observe the Sabbath day unto God, Ir kaip žmonės mes turime observe, keep. laikytis šabato dienos. Because God himself, the Creator, rested on that day. Nes pats Dievas, kūrėjas, tą dieną ilsėjosi. In the second account of the Ten Commandments in the book of Deuteronomy, Ir kitoje 10 įsakymų daly, kuri aprašoma pakartoto įstatymo knygoje, it's interesting that God presents the Sabbath from a totally different point of view. įdomu, kad Dievas šabatą pristato visiškai iš kito požiūrio taško. And he says that we should observe the Sabbath day Ir jis sako, kad mes turime laikyti šabato and remember on that day ir prisiminti tą dieną, that God took us out of the house of slavery. kad Dievas mus išvedė iš vergystės namų. We are to be conscious of the fact that God is the deliverer from slavery. Mes turime būti sąmoningi tam faktui, kad Dievas mus išlaisvino iš vergystės. And God has entered into a covenant with his people to bring us into his freedom, his covenantal freedom. Ir Dievas mus įvedė į laisvę, į tą sandoros laisvę. So the Sabbath is a reminder to us that we are not to become slaves because God is the deliverer from slavery. Ir šabatas tai yra priminimas, kad mes nesame vergai, kad Dievas mus išlaisvino iš vergystės. And we are to remember two things. Ir mes turime prisiminti du dalykus. God as creator who rested on the seventh day, Dievas yra kūrėjas, kuris ilsėjosi 7 dieną, blessed and sanctified that day, kuris palaimino ir pašventino tą dieną. and Israel who is redeemed out of the house of slavery. Ir Izraelis yra tas, kuris yra išlaisvintas iš vergystės namų. And the whole birth of Israel takes place in Egypt and through the story of redemption. Ir visa Izraelio tautos istorija gimsta Egipte ir tai pereina per atpirkimą. So the Sabbath is to always make us conscious of the fact that God is the redeemer and deliverer of his people out of slavery. Ir šabatas visą laiką yra tas prisiminimas, kad Dievas yra atpirkėjas ir išlaisvintojas iš He vergystės. doesn't want us to be slaves to anything, Jis nenori, kad mes kažkam vergautumėm. not even to our ministries. Netgi, kad vergautumėm savo There's tarnavimams. so many ministers of God who are slaves to their ministry, Ir tiek daug Dievo tarnų yra savo tarnysčių vergai. and so many people who are slaves to their ambitions. Ir tiek daug žmonių, kurie yra savo ambicijų vergai. That's why Jesus comes as the Lord of the Sabbath. Štai kodėl Jėzus ateina kaip šabato viešpats. Jesus always comes to fulfill all things and to reveal the true essence of what they are. Ir Jėzus visuomet ateina tam, kad išpildyti tuos visus dalykus ir kad apreikšti kas jis iš tikrųjų yra. Because he's the Logos, he's the Word. Nes jis yra logos, jis yra žodis. Everything is created through him and everything is created for him. Viskas yra sukurta per jį ir viskas yra sukurta jam. Everything has its true and full meaning in him. Viskas turi tą tikrąją reikšmę jame. Whatever it is that's of God, it has its fullness in him. Viskas, kas yra iš Dievo ir tai turi pilnatvę jame. So Jesus is the one who gives us the true Sabbath. Taigi Jėzus yra tas, kuris mums duoda tikrąjį šabatą. And that's why he says in Matthew 11, Ir štai kodėl jisai mato 11 skyriuje pasakė and these are such wonderful words. tokius nuostabius žodžius. He says, "Come unto me, all ye who labor, who work hard, Ateikite pas mane visi, kurie sunkiai dirbate, kurie vargstate. and are heavy laden, are weighed down, Ir tie, kurie esate prislėgti, and I will give you rest. ir aš jums suteiksiu poilsį. I will give you the true Shabbat. Aš jums suteiksiu tikrąjį šabatą. Just as God ceased from his own works, you can cease from your own works." Ir taip kaip Dievas ilsėjusi po savo darbų, jūs galėsite ilsėtis po savųjų. Only Jesus can give us the true rest. Ir tik tai Jėzus mums gali duoti tikrąją ramybę. And how does he do that? Ir kaip jisai tai daro? Take my yoke upon you and learn from me.
imkite mano jungą ant savęs ir mokykitės iš manęs, for I am gentle and lowly in heart. nes aš esu romus ir nuolankios širdies. Now that's so wonderful, Argi tai because when nenuostabu? we really come to know him Nes tuomet, kai mes ateiname ir in pažįstame his jį gentleness and in his humility, ir jo nuolankumą ir romumą, it brings deep, deep rest to our souls. tai duoda gilų poilsį mūsų sieloms. Because we come into the reality of grace and his love. Nes mes įeiname į jo malonės ir meilės realybę. And by learning from him, we become as him. Ir besimokydami iš jo mes tampame tokie kaip jis. And you will find rest for your souls. Ir jūs atrasite ramybę savo sieloms. So if we take on the yoke of Jesus Taigi mes, jeigu paimsime Jėzaus jungą ant savęs and consecrate ourselves only to God's will ir pašvęsime save tik tai Dievo valiai and throw off every other yoke, ir nusimesime nuo savęs bet kokį kitą jungą everything else that we're looking for in life that's outside of his will, ir viską, ko mes galbūt vilėmės, bet tai nėra jo valia, tiesiog patrauksime nuo savęs. he guarantees us that we will come into the true Shabbat. Jisai garantuoja mums, kad mes įeisime į tikrąjį šabatą. And then he has these wonderful words, for my yoke is easy and my burden is light. Nes mano našta lengva ir mano jungas švelnus. So when we give him our burdens, Taigi mes atiduodame jam savo naštas, our sins, savo nuodėmes, unforgiveness, neatleidimą, ambitions, ambicijas, personal desires, asmeninius and we troškimus just take on his yoke, ir mes tiesiog imame jo jungą. we enter into a simplicity of life Mes įeiname į gyvenimo paprastumą that makes us free, ir tai padaro mus laisvus. that makes the Shabbat not only a one-day reality, but makes it a reality of our lives. Ir tada šabatas tampa ne vienos dienos realybė, bet mūsų gyvenimo realybė kiekvieną dieną. That's why it says in the book of Hebrews, there remains a Shabbat for the people of God. Ir štai kodėl Hebrajams knygoje yra parašyta, kad Dievo tautai tegul pasilieka šabatas. That we can really cease from our own labors Iš tikrųjų galėtumėm ilsėtis nuo savųjų darbų and really know that we can receive those works that God himself has prepared for us and that he will work through us. ir kad mes galėtume priimti tos darbus, kuriuos Dievas mums yra paruošęs ir kad jisai per mus juos įgyvendintų. The deeper we enter with Jesus into the crucified life, Ir kuo giliau mes įeiname Jėzuje į jo nukryžiuotą gyvenimą, into the reality of our baptism, į savo krikšto realybę, into his death, į jo mirtį, we come into the Shabbat rest of God mes tuomet įeiname į Dievo šabato by poilsį living through his resurrection life ir gyvename jo prisikėlimo gyvenimą and by abiding in him. ir pasiliekame jame. This is a wonder of God. Tai yra Dievo stebuklas. We can live in that rest at all times. Mes galime gyventi tame poilsėje nuolatos. There's a song that we sing on the eve of the Shabbat, and I'm going to close in a moment. Ir yra giesmė, kurią mes giedame per šabatą ir At the neužilgo beginning of the aš užbaigsiu. Shabbat, at the beginning of the Shabbat. Ir tai yra šabato pradžioje. It's a very special song. It has several strophes. Tai yra labai ypatinga giesmė ir jinai turi keletą aspektų. It's called Lecha Dodi, Ir tai taip skamba pavadinimas. Lechat Kala, Penei Shabbat Nekabala. It is, come my beloved, Ateik mano mylimasis to the bride, pas nuotaką and we will receive together the Ir- face of the Sabbath. ir mes priimsime drauge šabato veidą. Now, in that song, the Sabbath is compared to the bride. Ir toje giesmėje šabatas lyginamas su nuotaka. Because the Sabbath is perfect. Nes šabatas yra tobulas. Because the Sabbath is beautiful. Nes šabatas yra nuostabus ir gražus. Because the Sabbath is
filled with God's presence and blessing. Nes šabatas yra pripildytas Dievo palaiminimu ir jo buvimo. And then, of course, it compares Israel to the bride and God to the bridegroom. Ir tada lygina Izraelį su nuotaka, o Dievą su jaunikiu. And it speaks of Ben Partzi, the son of Perez, the Bethlehemite. That's the Messiah. Ir tada kalba apie Mesiją. And the Messiah who will be married to his bride, Israel. Apie Mesiją, kuris susituoks su savo nuotaka, su Izraeliu. And who will then bring the final Sabbath of the kingdom. Ir tada įveks į tą galutinį karalystės šabatą. So the Sabbath in the beginning Taigi šabatas pradžioje is already a picture of the final Sabbath that will come. tai yra paveikslas to šabato, kuris turi ateiti ateityje. The perfect harmony of the Garden of Eden, Ir tas Edeno sodo tobulumas, when everything was very good, kai viskas buvo taip gerai, when everything was already the beginning of the expression of the kingdom of God. kai pradžioje viskas buvo kaip Dievo karalystės ekspresija. And as the kingdom comes more and more into our lives, Ir kai karalystė vis daugiau ir daugiau ateina į mūsų gyvenimus. as we take the yoke of the Lord upon us, Ir kuomet mes vis daugiau prisėmėme viešpatės jungą ant savęs, it's like the Lord's Supper. kaip viešpatės vakarienė, Relates to the past, jinai susijusi su praeitimi, the present, su dabartimi and to the future. ir su ateitimi. When the Lord will bring in the seventh day millennial kingdom. Ir kai Dievas įves į 7 dieną į 1000-metę karalystę And his Shabbat will be expressed over all creation. ir jo šabatas bus apreikštas visoje kūrinyjoje. And he will set creation free from its bondage, its slavery to corruption. Ir jisai išlaisvins kūrinyje iš tos supuvimo vergovės And bring creation into the liberty of the sons of God. ir įves kūrinyje į Dievo sūnų laisvę. And he will do that through his bride. Ir jisai tai padarys per savo nuotaką. His bride who is expressing the Shabbat reality. Savo nuotaką, kuri išreiškia šabato realybę. And after the 1,000-year kingdom, Ir po 1000-metės karalystės we will come into the eternal Shabbat, tada mes įeisime į amžinąjį šabatą, where God will be all in all. kur Dievas bus viskas visame. And the finished work of Jesus will be realized. Ir tada užbaigtas Jėzaus darbas bus On the išpildytas. 6th day, God finished all of his work. 6 dieną Dievas užbaigė visus savo darbus. When Jesus was on the cross, he said, "It is finished." Kai Jėzus buvo ant kryžiaus, jis pasakė, užbaigta. When we were born again, Kai mes atgimstame iš naujo, we were born again into the finished work of God. mes atgimstame į užbaigtą Dievo darbą. The first day of the new creation is the Sabbath. Ir pirmoji kūrinijos diena tai yra šabatas. It is the Sabbath that is every day, Tai yra šabatas, kuris vyksta kiekvieną dieną. which will become the kingdom Shabbat, Ir tai tampa karalystės šabatu. which will become the eternal Shabbat. Ir po to tampa amžinuoju šabatu, God will be all in all, kur Dievas bus viskas visame. in Israel and in the nations. Izraelyje ir tautose. So we thank the Lord for the Shabbat. Taigi mes dėkojame Dievui už And as šabatą. we celebrate the Shabbat now, Ir kai mes dabar švenčiame šabatą, we want to rest from all of our own labors ir mes norime ilsėtis nuo visų savo darbų. and really let Yeshua, who is the Lord of the Shabbat, Ir mes norime leisti Jėzui, Ješuo, live in us kuris yra šabato viešpats, And kad do jisai his- gyventų mumise, and reveal his holy works through us kad jisai apreikštų savo šventus darbus per mus. that he prepared for us before the foundations of the world. Tai, ką jisai suplanavo mums dar prieš pasaulios pamatų padėjimą. So I will just make the blessing on the bread and the wine. Ir aš dabar palaiminsiu duoną ir vyną. I will do the short version. We have a kiddush, which is a little longer, Aš padarysiu sutrumpintą versiją. Mes turime kiduš, kuris yra labai but I ilgas, will just make the simple blessings on the bread and the wine. bet aš dabar tiesiog padarysiu trumpą duonos ir vyno palaiminimą. This is not a communion service. Tai nėra duonos laužimo tarnavimas, This is a Shabbat service.
Tai yra šabato The tarnavimas. communion service is the ultimate Shabbat service, E, the final, Ir, the highest. ir duonos laužimas yra tai aukščiausias šabato tarnavimas. But we'll start with this simple version now. Bet mes dabar pradėsime nuo tokios supaprastintos versijos. King of the universe, who brings forth the bread from the earth. Palaimintas esi viešpatie visatos kūrėjau, kuris duodi duonos vaisių iš šitos žemės. Melech haolam borei peri hagafen. Blessed are you, O Lord, King of the universe, who blesses the fruit of the vine. Palaimintas esi visatos karaliau, kuris duodi mums vynmedžio vaisių. Šabat shalom. Israel is going to sing Shalom Aleichem now. This is also a traditional Sabbath song, Taipogi tai yra tradicinė giesmė and it's actually welcoming the angels of peace. ir tai yra iš tikrųjų kvietimas šitų ramybės angelų. Yeah. So we want to welcome, of course we welcome the Lord, but we also are happy to have the good angels of peace with us as well. Be abejonės mes kviečiame viešpatį, bet mes esame laimingi, kuomet aplanko tie ramybės angelai.